O kaip vertinate šiandieninę padėtį, kada vėl nebuvo patvirtintas opozicijos siūlomas atstovas į kontrolės komiteto pirmininko vietą? Na, tiesiog mane toks dalykas yra tikrai nustebino ir stebino, nes mūsų parengtas projektas atitiko įstatymo visas normas ir nebuvo pagrindo to dalyko padaryti. Tiesiog stebino ir vedančiojo, na, tiesiog nesivadovavimas reglamentu ir aš manau, kad mes eilė procedūrų buvo pažeistos, netgi taip tiesiog buldozerio principų stumiant, na, savo palankų sprendimą, tai mes tikriausiai skusime šitą tarybos posėdį, nes jisai buvo vedamas, na, ne pagal mūsų reglamentą. O kaip vertinate šiandieninį posėdį, kada antrą kartą vėl nebuvo patvirtintas opozicijos siūlomas kandidatas į kontrolės pirmininko postą? Aš vertinimas yra toks, kad toks sprendimas yra jisai, koks yra, toks yra. O kodėl nepatvirtinta, yra tikriausiai tam tikrų argumentų. Bet argumentų jūs esate pozicijos atstovas. Tai argumentus galbūt ir galite įvardinti? Be abejo, kad aš gal ir galėčiau, bet laikydamasis tam tikros subordinacijos, aš jų negaliu įvardinti. Tai yra bendras sprendimas, o šita pozicijos yra tokia nuostata, kad reikia diskutuoti ir ieškoti kito sprendimo. O kaip vertinate tai, kad šiandien vėl antrą kartą nebuvo patvirtintas siūlomas opozicijos atstovas į kontrolės komiteto pirmininko postą? Tai yra pozicijos balsais yra nubalsuota, ar jų pozicija gana liekama neaiškia. Kažkokių tai konkrečių priekaištų aš nesuprantu, tarybos posėdį taip pat niekas neuždavė klausimą, nors buvo pristatyta veikla prioritetinė, kokia turėtų būti. Tai galbūt, manyčiau, šiuo atveju pozicija pasitvirtina savo komiteto pirmininko pavaduotoje ir tuos sieks, kad kontrolės komitetas realiai beveik negyvuotų, o būtų tik tai formalus darinys.